Sveiki, tikriausiai jau mokate groti DM akordą. Ir dažniausiai mes įgrojame trečiam skirsnį naudodami trečią pirštą. Nors tai nebūna labai patogu ir būna problemų, ar ne, kad tas pirštas būtų arčiau skirsnio, nes kada jis toliau, mes jis biškį neskamba, reik stipriai spausti arba jis liečia pirmą stygą. Bet pasimokėmės įveikėm ir grojam. Turim mes laisvą ketvirtą pirštą mažiuką, tai juo dažnai mes galim papuošti šitą akordą, ar ne, ant pirmos stygos pridėdami. Bet D akorde, kaip jūs žinote, sako, negalima užgauti šeštos stygos. Ir tai yra tiesa, nes nata mini eina į D ar DM akordą ir mums šiek tiek trūksta bosų. Tai dažniausiai užgaunamas ketvirtas bosas, kadangi renata D kaip ir akordas. Bet jeigu norime daugiau bosų, mes galime tai padaryti. Ką padarom tada? Vietoj trečio piršto statom ketvirtą, atlaisvinam trečią pirštą ir aš juo galėsiu pasiekti dar bosus, ar ne? Trečiam skirsnį tiek ketvirtą stygą, tiek penktą. Jeigu mažai, galiu ir antram skirsnį pridėti. Tai yra ne tik bosinė partija, bet ir geras pratimas kairiai rankai, kurį mes galim pritaikyti praktiškai, grodami įvairius kūrinėlius ar akomponuodami dainom, kur yra DM akordas, papuošdami jų bosio liniją. Taigi prisiminkite, vietoj trečio piršto, panaudojant ketvirtą, atlaisvinam trečią pirštą ir galim panaudoti bosę. Kartais kitiems pirštai būna patogiau pakeisti vietoj antro statyti trečią ir groti su antru. Aš trečiam skirsnį nelabai pasiekiu, todėl nelabai man patogu, bet pas jūs galbūt ilgesni pirštai ir gali būti patogiau. Esmė, kad turint DM akordą, žaidžiam trečiam antram skirsnį. Ant ketvirtos stygos, trečiam ant penktos dar. Vienas, du. Taigi paįvairinkite savo grojimą, DM akordą, pridedami bosinę liniją. Eksperimentuokite, pažaiskite. O jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimas žinias, nuoroda apačioje.